Sigutį uždėk reklamą, kur. Tai yra auga. O čia yra karvės inkubatorius. Va čia tokie karvytės yra ir iš to pienelio išauga karvės. Esu pačioje ledų gaminimo širdyje. Jeigu reikia pagaliuko, kreipkitės jūs pas Tonkiuką. Sugadinau ledų fabriką. Aš būčiau labai blogas darbuotojas, bet labai geras valgytojas. Taip, tikim. Ateik, lipk iš mašinas. Atvažiavom į Panevėžį, į pieno žvaigždės, į Panevėžio pieną. Pažiūrėkit, atvežė pieno pakeliai sudėtais tokiais dideli. Ne, negali būti, kad tokiais dideliais. Greičiausiai ne tokiais dideliais. Greičiausiai pieną kažkaip kitaip atvežė. Bet atvežė kažką, o mes kažką išsivešim. Aš labai tikiuosi, kad sveiko, skanaus, išskirtinio gaivumo produkto. Kas tai bus? Gali būt, kad tai, ką aš pats reklamuoju. Varom pažiūrėt, kaip gaminam ledų šiandien. Sveiki, Mantas, labas Dalė. Pats dabar ledų sezonas, pats darbymetis, kaip suprantam, visi vasara yra šilta. Oi. Dabar yra gražu, ko labiausiai mes norim atsivėsinti? Ledų. Oi, aišku. Kur mes dabar keliaujam iš mes tikrųjų? Mes keliaujame į pieno priėmimą. Į pieno priėmimą, tai kur tikrai suvažiuoja taip. Visų karvučių, visų ūkininkų produkcija, pieniukas. Tikrai taip. Pienovežis, su kuriuo vežame iš visų ūkių šviežią pienuką. Ir jūs tą pienovežį nuklaunat, ne? Į prieno priėmimą, kuriame automatiškai modernizuotai perduodame viską jau į pilstumus į viską. Ir pirmiausia, pienas atvežtas yra patikrinamas laboratoriškai. Žinot, kaip aš tikrindavau vaikystėj pieną, geras ar ne, močiutė pamelgė į kibirą pieniuką per marliuką tokį, nukošė ir vis tiek tą putelę tokį lieka. Ir šiltą pieną, va taip, pasilenkęs, kaip dabar atsimenu iš kandos ir po truputį verti ir atsigeri tokio šilto, šviežio, skanaus pienelio. Ne pirma mano kepurė. Tokia? Man barzdos dėsim. Dėsim, tada mes labai tokius įdomius. Tiesiog turim tokį mini šalmą. Aha. So, čia yra chalatas. Violeta, dabar man atidavė į jūsų rankas, eisim į laboratoriją, ne? Taip. Alright. Čia jūs atvykote į pačią pradžią, kada atvažiuoja pienovežis su pienuku surinkęs iš pieno gamintojų ir yra atliekama to pieno kontrolė visų rodiklių iš pienovežio. Mhm. Ir pienukas yra paskirstomas atitinkamiems pieno produktams. Kokia turi būti pieno temperatūra? Turi būti nuo 3,5 iki 9. Iki 9 laipsnių šilumos, ne? Nes taip. Po to jau bus negerai pienelį. Negerai. Tada atliekam termostabilumą pieno, žiūrim, ar jisai geros būklės, taip. Ar jisai neturi priemaišų kažkokių. Vandens, priemaišų, taip. Kuo rūkštesnis, tuo geriau, ar kuo per vidurį, tuo geriau? Yra ribos viskam. Taip. O čia yra karvės inkubatorius, va čia tokie karvytės yra ir iš to pienelio išauga karvės. Ne, vėl čia nusišneku iš tikrųjų. Kokios spalvos yra pienas? Pieniškos. Ne, bet kokios spalvos, tikrai? Baltos. Balto. Jeigu karvė... O šaldytuvas kokios spalvos? Balta. O ką geria karvė? Jeigu karvė pavasarį prisivalgo pienių, tada būna gelsvesnės spalvos pienukas. Nes viskas karvė, ką valgo, tas atsiliepia pieno. O ką geria karvė? Vandenį. Neprigavau su antro komisle. Einam toliau, dabar jau keliaujam. Kur varom? Į ledų cechą. Yes, pagaliau. Ir pabandysim įsikūnyti, ko mums vasarą labiausiai reikia, kokio darbuotojo, tai yra ledų pakuotojo. Tai būtent yra svarbiausia vasaros pozicija, kur visada... Trūksta darbuotojų, nes tai yra daugiausia sezoninis darbas ir tada reikia labai daug mums darbuotojų. Nice. Karalin, pakalbėj su manim. Truputuk. Gerai, viskas, Karalin, apsirengiu. Gerai atrodo. Labai gerai, tik dar reikia jum kepurytės. Kepurytė, jo. Rankėlis gerai moku. Rankėlės plaunam? Ne čia plaunam, einam. Ne čia eisim į specialų rankų plovimo ceką. Taip, gražiai, va čia yra konciukų galite.
Aš ir operaciniai jau buvęs. Ai, ir... Tai aš tai labai tada nesivarginsiu. Ir eisime į gamybinės patalpas. Nu kaip vaizda. Labai. Gražu. Gražu. Taigi, čia yra Nykštuko mūsų linija. Wow, čia yra Nykštuko ledai, garsieji, skanieji, kuriuos aš taip myliu ir kurių pilną šaldytuvą turiu. Tai yra va visas jų gimimas. Nu ką, pirmiausia, turim dvi žaliavinės talpas. Taip. Kaip įsivaizduoja tokia dydžia yra viena talpa? Šita? Kokios... 3 tonos. 10. 10 tonų? Taip. Wow. Tai va, mes turim dvi talpas, kaip mes matėm, pas mus atvažiuoja pienas tiesiai iš ūkio, tada viskas iš tos pusės, vamzdynas, visas automatiškai pas mus atkeliauja čia. Visada turime šviežios grietinėlės. Čia šviežia grietinėlė. Taip, čia yra šviežia grietinėlė, kuris yra vienas iš pagrindų, ką gaminant ledus. Taip. Keliaujam toliau, susipažinom, kur yra žaliavos, turim visur toliau automatizuotus vamzdynus, viską. Ir keliaujam, kur yra mišinių virimas. Oho. Automatiškai į ledų mišinio virimo talpas atkeliauja pienas, grietinėlė, sausos medžiagos, kurios yra tai tas sausos, kas gali būti kakava, cukrus, viskas, kas yra nustatyta pagal jau mūsų sukurtą receptūrą. Taip. Atvyksta viskas čia, tada mišinys yra pakaitinamas, sumaišomas, vėliau homogenizuojamas. Mišinį yra svarbu homogenizuoti tam, kad suskaldyti riebalų rutulėlius ir mišinio receptūra būtų kuo geresnė ir skanesnis ledas. Kaip skaniai kvepia. Aš kaip Kazys Maksvytis su kumštukais. Nu ką, keliaujame ten, kur bręsta mūsų mišiniai. Varo. Čia yra brandinimo talpos. Tai čia irgi tos talpos po 10 tonų, ne? Tikrai taip. Kai išverda mišinį, tada jau kai jūs atvesintos, suleidžiame iš tas talpas ir jisai čia prie mišinys brandinasi, kad galėtume susidaryti gerą struktūrą ir galėtume vėliau jau tą mišinį prizeruoti. Tai čia pienas kaip ir fermentuojasi, brandinasi, ten vyksta kažkokies cheminiai reakcijos, ar ne? Vyksta kažkokie cheminiai reakcijos, kad būtų tausme, gera tekstūra ledų. Pačio mišinio. Taip, ir tai visas ledų. Švelnumas, minkštumas, oriškumas. Nuo virimo, nuo paprasčiausios medžiagų atrinkimo, ką atrinkam laboratorijos, iki netgi toliau frizeravimo. Ir man labai svarbu ir frizeravimas. Čia yra frizeris, kuriame yra įterpiamas į ledą oras. Aha. Įterpiamas oras, mišinys yra šiek tiek užšaldomas ir kai jau pagauna geros struktūros ledą, ledas toliau yra išdozuojamas. Ir dabar aš noriu pastebėti vieną dalyką. Atkreipkite dėmesį, kad ir kiek būtų naujų, gražių mašinų, aparatai. Vis tiek principas ledų gaminimo yra labai panašus į senovinį, kai yra talpoje apdedama daug šalto ledo ir pati ledų masė šaldama prie senelių yra maišoma, kol gauna savo tekstūrą. Tai čia irgi lygiai tas pats. Sukasi didžiulis šaltas metalinis toksai būgnas, kuriame ledai natūraliu būdu gražiai ir sušalo. Tikrai taip. Tai čia yra jau išdazuojama geros struktūros, čia tiek palėti ledai. Ir pirmoji pozicija bus pagaliukų dėliotojas. Pagaliukų dėliotojas, taip. Ponas pagaliukas. Ateina prisimti. Jeigu reikia pagaliuko, kreipkitės jūs pas tonkiuko. Laikydami rankytės, su kita atitraukiame, įdedame ir nuplėšėme šitą dar. Va. Įstatome, taip? Okay. Aha, su viena. Įstatome, aha, labai gerai. Blogai. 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 Taip. Kaip situacija dabar? Dabar duokit aš patvarkyt, ačiū. Blogai, blogai, iškart blogai. Bet nieko, visą laiką viską įmanoma pataisyti. Sugadinau ledų fabriką. Dar ne, bet... Nu, nieko, viskas čia gerai bus, tuo viskas sutvarkom. Viskas. Viskas. Prašom šitą pristumą, viskas po puikiausiai. Nu, dar vieną bandom. Dar vieną bandom, tiesiog o, ir labai super. O, labai gerai, nebe. O, gerai, drąsiai nuplėšiam ir įspaudžiam. Gerai. Dabar, jeigu galima, kad tikrai Nykštuko ledų mes dar turėtume, aš tada greitai sudedu juos. Gerai. Koks aš lopas. Po to gali būti Nykštuko ledai be pagaliukų? Taip, taip, taip.
kontrolę. Šioje vietoje žiūrime, kad nebūtų tuščių pakuočių. Plevelė gražiava, labai. Pažiūrėkite, kas darosi, wow. Karas, ar matote? O, super! Wow! Nu gal jau gali profas perimt šitą darbą? Kaip sakot, negirdėjau? Jau gal gali profas perimt šitą darbą? Gali, domukai, domukai. Keičiam. Fuf. Pabandykime padaryti dėžutę. Keina į apačią. Taip, jokio skirtumo. Galėjau parodyti, bet nu... Bet šitaip? Šitaip, tik tai reikėtų iškliuoti, kad nykštukas neišpirėtų mums galo. O, gerai, tai dabar lengvai ir gražiai, tik truputį šoną. Labai, super. Ir dedam ant kalvės. Kiek telpa ledų į vieną? 50. O kaip reikia suskaičiuoti pačiam? Taip. Ačiū. Va. Aš būčiau labai blogas darbuotojas, bet labai, labai geras valgytojas. Taip, tikim. Bet aš esu labai motyvuotas. Gerai. Viskas? Viskas. Iš lindo lipdukas vadinasi viskas. Penki. Dešimt. Taip. 15. 20. 25. Gražiai tik šūna. O aparat. Tada galim užkliuoti lipduką. Kairėje pusėje. Čia. Taip. Dedam. Nu va. Nu va, labai gerai. Ačiū už darbą. Atiduodu. Kam čia, kino čia prizas? Čia yra šitos. Yes. Šitas valiu. Normaliau pavyko. Sveikinam. Tai ką, dabar supakavot ledus ir kur galvojat keliauja ledai? Ledai į šaldiklį keliauja. Tikrai taip. Kokia tam yra temperatūra? Minus 32. Panašiai, minus 28. O. Turim storas duris. Ir čia yra labai šalta. Kaip kvepia ledais. Taip. Pirmas sušaldymas ledų yra, kaip ir matėme, tantoj linijoje. Pagalvutiniam užgrūdinimui atvežėme čia į minus 28 ir laikome iki realizacijos. Iki mano burnos. Realiai, taip. Bet dar važiuoja į parduotuvę, šaldiklės. Dar važiuoja į specialiomis mašinomis, į sandėlius, kur irgi palaikomas šaltis. Ir galiausiai pakliūna į kurną. Nu, nebesišaldom, einam toliau. Ir dar turim šiandien dirbančią vieną liniją, kaip pafasuojama yra į vaflinius ragelius. Aha. Turim vaflių dėliotoją, kurio dėlioja vaflinius ragelius. Ir toliau keliauja į vieną smagesnį dalyką. Lygiai taip pat turime freezerį, kuriame įterpamas oras, sušaldoma šiek tiek masė. Turime įterpėją. Freezeris, taip ir vadinasi. Freezeris, šaldymas. Ir čia kas susišaldo? Susišaldo mišinys, kuris buvo subrandintas. Mišinys, kuris buvo subrandintas, kuris paskui va tokia forma išlenda, ar ne? Po to tas iš to freezerio išlenda va tokia va forma tokia. Į vaflinius ragelius. Aha. Vaflinius puodelius kepame patys savo įmonėje. Taip. Tai jie visada yra švieži pas mus. Švieži, skanus ir sumeis. Tikrai taip. Meilės visada įdedami visus ledus. Geriausi draugai. Esu pačioje ledų gaminimo širdyje. Kiekvieno vaiko ir suaugusiojo svajonė yra atsidurti tokioje paslaptingoje vietoje. Jaučiuosi lyg animacinėme filmuke, lyg uždraustoj zonoj, lyg rojuje. Nu, čia ledų rojus, va kas čia yra. Ir čia yra išlindę jau su šalia ledai, va, iš to minus 45, ar ne? Ir dabar įsiglaistimą. Va, kokia ranka įdomi, pažiūrėjau, opa, kaip gražiai paima, matai?
Ja, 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 ja. Nu, opa, atsargiai, negalima kišti. Neįtikėtina, iš tikrųjų, kokioje įdomioje vietoje mes atsidūrėme, kokią galimybę gavo laida, ką žmonės dirba visą dieną, pažiūrėti, kaip yra gaminami ledai. Ypatingai dabar, kai tai yra paskutinioji šio sezono laida, pabaigti tokia šalta gaivinančia nata geresnio varianto ir negalėjo būti. Nykštuko ledai, pasakos ledai, įvairiausi kvapai, vafliukai, traškus, baltas, juodas, šokoladas, riešutų kvapas, šaldiklis. Iš tikrųjų, atmosfera yra neįtikėtina. O čia pažiūrėkit, kaip gražiai lovelyje gula. Atrodo, visur norisi paimti ir padaryti tokį nelegalų dalyką. Nu, būkim atviri, padaryti nusikaltimą, bet paimti tą ledą ir suvalgyti. O labiausiai, tai žinot, kada kilo toks noras, kai pamačiau ledų, kurie yra sugadinti kažkaip, sulūžę ir juos išmeta į tam tikrą talpą, ten gal gulėjo porą ledų, norėsi paimti ir gerą daiktą. Neišmės. Bet gamybiniai standartai yra gamybiniai standartai ir visi turi gauti gražius, vienodus, gaivius ledus. Apie paragavimą aš jau svajoju, man atrodo, mes jau galime keliauti ir ragauti ledų. Prašom, dirbsim. Kokį aš gavau? Karamelinę. Karamelinė. Čia, kur matėme, kur dozuoja karamelinės. Gerą darbą, duosim ir vietinynę. Ateik. Prašom. Ką tik, tik išfrizeruoti. Taip. Dalinai užšaldytą masę. Pati šviežiausia. Čia yra alga. Čia priedas prie algos. Negana to, čia tik priedas prie algos. Tokio, už tokią aš algą nedirbčiau, čia pasirodo tik priedas. Labai tie, kurie nori gauti tokį priedą, sako, trūksta darbuotojų prie fasavimo, žiemą, ledų skyriui, taip, jeigu neturit pasiplanavę vasaros, mielai laukiam, priims visus, apmokės ir priims. Grįšime vėliau į ten, kur viską pradėjome, ir ten pasiparagausim visų ledų, yra net ir naujienų. A ne? Taip, ir galėsim paragauti ir naujienų, ir sušaldyto nykštuko, kurį dabar ką tik gaminome. Geras, o čia yra ledų klešas, karameliniai su grietininiais ledais susijungia. Ir tada įvyksta. O mes su kavos padėliu atsisėdom dabar jau į degustaciją ir pirmiausiai išbandysime nykštuko šio sezono naujienas, naujosius skonius. Taip, vienas ledas nėra naujiena, jis jau yra pas mus įsitvirtinęs. Aha. Manau, esat visi valgę. Aišku. Tai yra viena. Tikrai taip, vaniliniai grietinėliai su vaisiniu iš vaisių padarytų glaisto. Iš natūralių vaisių, ar ne? Tikrai taip. Ir antrasis yra šių metų naujiena. Vynuoginis. Taip, su, kaip skirt, vien tendencijos vėl darosi vynogės populiarėja, taigi yra vaniliniai grietinėliai su vynogių glaisto. Mano pranuko yra mėgstamiausia vynogių sultis, tai aš manau, kad šitie ledai jau taps jo naujoje. Tikriausiai. Ir dabar įsivaizduokit, kiek laiko trunka, kol gimsta vienas naujas ledas? Metai. Tikrai taip. Prieš metus laiko mes ieškom panašiai idėjų, visi gaudom, šaudom, visas bendras kolektyvas, kol atrandam kokią nors idėją. Tada gaunam labai daug naujų priedų. Tuos priedus visus ragaujam. Tai gali būti riešutai, glaistai, visokie džemai. Netgi šitie vynogių glaistas buvo kelių skonių mums atsiūstas. Mes visus degustavom viską. Kol galiausiai atradom patį geriausią skonį, tada visą ledą išbandėme laboratorijoje. Išbandėm laboratorijoje ir galiausiai tik tai vat, jau nuėjom į gamybą. Gamyboje išbandėm, jeigu viskas sėkmingai vyksta, viskas gerai. Nes ne visada, ką išbandome laboratorijoje, pavyksta gamyboje. Ir kai jau pasiteisino gamyboje, tada jau užpatentuojam jau tą produktą ir leidžiam į prekybą. Ir ragautojams leidžiat paragauti tada, tikrai, ar ne? Tikrai taip. Tai dabar. Koks gaibus. Labai gerai. Aš mačiau, kaip šitą virė. Pati dirbas, ką? Sigutį uždėk reklamą, kur... Nu, sumontuok man.
matai man. Žinot, kodėl yra šeimininis kibiriukas? Dėl to, kad visa šeima gali atsisėsti ant vienų supynių. Taip. Supamu ir visi po šaukštą imti. Senelis, baba, aš. Čia mano šeiminos įdėlė tokia, kur pas senelis vasarą. Vaikai, matot, kaip reikia mokytis. Kaip reikia mokytis, sunkiai, kad galėtum po to tokį darbą dirbti. Geriausia pasaulio darbą. Ledų ragautojas. Čia vanilinis plombyras. Vanilinis plombyras, bet tokį valgai, lyg mėgautumės, nežinau, kur nors ant Nicos vilo ant kranto atsisėdęs. Puotoje ir tau atneša tokius šaltus ledus. Šiandien pas mus karšta kaip pietų Prancūzijoje. Taip, ledui labai tinka. Nu jau prisivalgiau labai. Jau net nebeturiu ką pasakyti. Čia jau ne vienas, esi tik valgo, valgo. Buvo labai labai smagu. Ačiū Jums už šitą degustaciją. Nu, apsidairyk, pažiūrėkit. Čiau vinoginį, čiau naujasis skonį. Čiau vafliukose, čiau klasikiniai, čiau kibirėlėje, čiau pasaka. Sveikinu su savo bičiuliais. Ačiū Jums labai, labai buvo geras pas Jūs apsilankyti. Na ir ką, mėgaukitės vasarą, o vasarą be nykštukų ledų, ne vasarą. Nu ką, išmelžim šį sezoną, nudirbom visus įmanomus darbus. Ačiū tau, Karvutė. Dirba žmonės visą dieną, bet žmonės ir ilsisi visą vasarą. Iš tikrųjų, per šį sezoną sužinojau, kad Lietuvoje mes turime daugybę nuostabių žmonių, daugybę nuostabių įmonių, kurie kūrė ne tik tai Lietuvos rinkai, bet ir visam pasauliui. Bet svarbiausia, kas kuria? Žmonės, kurie įdeda savo bemiegęs naktis, savo energiją, savo užsidegimą ir visas savo kūrybinės galės, kad mes turėtume pavalgyti, kad mes turėtume ant ko atsisėst, kad mes turėtumėm kur mėgot, kad mes turėtumėm ką pavaišinti. Žodžiu, viską sukuria žmonės. Žmonės kūrė ir šią laidą ir žmonės dėkoja žmonėms, kad jie žiūrėjo per Delfi, per YouTube ir visiems, kurie parašė man asmeniškai. Man tai ačiū tau už laidą. Siunčiu linkėjimus visiems, su kuriais susipažinau ir labiausiai siunčiu linkėjimus mažiesiems šitos laidos žiūrovams. Nes tik jūsų dėka mes sugrįžime ir kitą sezoną. Neaišku, ne tik tai jūsų dėka ir jūsų tėvelių dėka ir visų žiūrovų dėka mes sugrįžime kitą sezoną ir pažiūrėsime, kiek dar yra profesijų, kurias Lietuvoje aš galiu išbandyti. Pailsėkime, atsikvėpkime, pasimėgaukime jūrą, elkite saugiai miške, gamtoje ir vandenyje. Pasimatysime jau rudenį. Čia buvo laida, ką žmonės dirbo visą dieną. Visus įrašus rasite Delfyje arba YouTube. Čiau, geros vasaros.